Pirmyn varom. Let's go. Ne, let's go. Nu, vieš, aš jis galima į apačią? Aš turiu žiūrį į apačią. Matosi. Bet kažkaip man kojas. Jeigu nebūtų patų atsuvo užparą, būtų baigti. Galėtų dar būti tos grindys, žinai, nesimatyti. Aha, galėtų. Aš jau nebegaliu, jau sūkau. Žiūrėjau, ateina žmogus. Čiaka, žiūrėjau, ateina žmogus. Pysė. Blėtai, mes ne paskutinį čia užlypam, dar ateina žmogus? Donatai, baig greičiau, baig greičiau. Opa, stovėkit.